sąmonė. Šilta. Nebėra kur nei verkti, nei prunkšti. Ten tik vėtrų išniekintos stotys. Netvaru, o todėl ir šipsotis sutvėrėjęs temoka į kumštį. Tik ugnelės dar šoka ir laikos, veidrodiniuose vyžių narvelius, visa kita tik odos ir kelios, užtaisytos tyla balalaikos. Na gerai, apsimeskim, kad šilta, va ir gelškelis suka kaip šalta, tu sakai, panašu į asfaltą, tik mažais traukiniais apipilta. Suturėtas Audriu. Paklausiai, o kas yra guru, pameni? Ir kaip tokį surasti? Dar kartais paklausi kokio mandresnio žodžio, ką reiškia rusiškai dėrėva. Atsimenu, klausiai, kaip man tai prašosi tekstai, scenarijai visokie neduok dieve, pas ką mes važiuosim į kaimą, kuriais įgerti alaus. Ką tau daryti, kai skauda skrandį ir tik tiek. Ir tik taip mes pasigalbam, kartais apie psichologiją kokią, trečiojo asmens mūsų artimo draugo, apie žuvis, kur nepažįstu. Čia ir sustokim. Toliau du vienas kaip visat, atidaužyta širdim, paslaptinga vaikystė prie kiaulių, su mano senelio akordeonu, ramiai, ir belašo pagiežos, pasididžiavimo, sudėliojantis mūsų kliedesius į harmoninę seką, į tvarkingą ir tobulą garsą, lengvai besišypsantis, lyg visat sėdėtum kažkur ten, vidur ežero, tyrinėdamas dugną akim, mano mokytojau tylėjimo tokio, dabar jau turėtum žinoti. Paskutinis yra einasi eilėrašio gimimas. Išlydinčio manęs žvėries ir angelų ir žvilgsnio to, kuris per upę kelias, bandydamas suvokti dugną, negilų ir viso to sapnuojančios žuvelės. Dėkui.